Kolegai Virgiui sveikinimai ir komandai, aišku, jie laimėjo, jie geresni. Norėjosi labai duoti kovą ir ruošiamės ir galiu pasakyti, kad didesnė dalim vyrų žaidimų patenkintas, bet reikėjo, geros progos buvo, reikėjo pataikyti, reikėjo mažiau leisti pasimti tų antrų kamuolių, antrų šansų. O šiaip tai, ką kalbėjom, tokia logikos buvo žaidime, tik tai reikia pataikyti, kada esi laisvas. Antino Jacksonui vis dėlto davėt porą minučių palakstyti. Nu, jis pats, aš matau, Donatas per vargo, jisai sėdė ant soliuko, jisai sakė, kiek pasakys po apšilimo. Nu ir taip, sau ten maždaug parodė, kad tai žaidimo, jeigu aš ir sakau, gali, dabar reikia, ar gali? Okei. Okay. Išėjo, bet kažkokio tai stebuklų nėra, nes jisai šlupčiojo net rytą. Mėtant ir sakė, kad aš pasakysiu tik vakare per apšilimą, taip kad negalėjo įsidoti, jis visą savaitę nesportavo. Akivaizdu, kad ant Zabeckio šiandieną ir daug ir vilčių statė 38 minutės, bet turbūt, kad toli gražu nuo savo geriausios versijos buvo, ne? Na taip, taip, jis žmogus irgi gal perėjo, pradžia buvo gerai, jis gerai žaidė, gerai nusiteikė, buvo geras toks, atmosfera buvo, kapitonas gerai užvedinėjo ir per treniruotės tai buvo, kad turime vyriškai susikauti, bet paskui matyti ar pavargo, ar dar kažkas tokie ne visai protingi, ne visai geri sprendimai, ne protingi, bet ne visai geri, ne ant tų žmonių ten galbūt reikėjo paprasčiau, bet visumoj negaliu aš labai priekaištauti. Tokią sudėtį, kokią turėjom šiandien, tai sakyčiau, kad buvo toks visai normalus žaidimas. Deividas Žukauskas išėjo aikštelę 5 minutės, toks drąsus žaidimas, aišku, pražangos prie žaidėjus, kurie tiesiog už jį dar stipresni, greitesni, tokios priverstinės, bet tritaškiuką paleido drąsų, jau trečią šį sezoną pataiko, kai tiek nedaug išmetęs, tai visai solidu. Ką apie šitą 18-metį mastom? Mastom, kad Žukausko pavardė bus pratesta Šiaulių krepšinio istorijai. Labai džiaugiuosi, aš tai norėčiau ir daugiau tų tos jaunimas, kas žaistų. Pernai, kaip žaidė Pauliukas ten Danusevičius, tai džiaugiuosi, čia mano priedermė. Ieško tos jaunus žmonės ir kad jie žaistų, tai aš su malonumu išleidžiu, todėl kad jie daugiau, sakysim, rodo to noro energijos, negu kad kiti išėjo, kur ten skiričioj rankų. Na, šiandien, aišku, daug rezervų reikėjo, norint pasikapot, to pačiu Reimanto Stankevičiaus geresnio žaidimo, vienas tritaškis iš 6, šio sezono pataikymas irgi ten apie 20 kelis procentus, nors anksčiau tai mes snaiperiu jį vadinom, kur jis taip dingė šį sezoną yra? Čia buvo vieną kartą toks pokalbis komandos viduje, tai vienas kitam į akį žiūrėdami atviržiai pasakėm, kuo tu nepatenkintas, kas tau yra. Jo atsakymas buvo toks, aš savim labiausiai nepatenkintas. Nu, žmogui kažkokia tai gal psichologinė, tai kažkokia būsena, kai jis taip sudreba. Ir pabaigai tų traumuotų žaidėjų, kada tikite sulaukti? Varnas, Jacksonas, Bekovičius? Varnas dar negreit, kaip matė, dar su gipsu vaikšto. Šitas Peko, tai jis turėtų būti. Jeigu ne kažkoks baisus šitas virusas, bet dabar tiesiog sukilus temperatūra ir tiek. O Jacksonas, tai jis įsisuko koją, čiurną, skaudą ir jisai tiek ir tegali. Ir Virginijus Šeškus dar godėsi, kad suvalgė savaitgalį kažkokią šlapenkės ir sakė, labai dėl to blogai jaučiasi, kaip ir apsinuodijo, gal turit ką jaunesniam kolegai patart? Patarsiu, aš patuoju, baigim pokalbį, aš patarsiu. Nu ką kalbėt, kaip laimi, visą laiką lengva kalbėti, nes reiškiasi, kažkas gavosi geriau negu varžovom, bet mane, va, sakau, kas labai džiugina ir su Vilkai žaidėm ir čia mes laimim kamuolius. Tai tie dalykai tikrai labai džiugina ir džiugina dar vienas dalykas, kad sakau, vienas rungtynės pas mus vienas žmogus gali sužaisti, kitas rungtynės kitas, va šiandien kaip parodė, Duovis buvo tikras lyderis, manau, šiandien labai daug energijos davė Kreišmantas, tikrai daug energijos vaikis gavo ir manau, kad tokiu žaidimu jis gali po truputį įsikovoti tų minučių. Tai tiek.
Iš esmės išjungė Cabecki, kuris 38 minutės žaidė, tik 5 taškus pelnė, aišku, atliko 8 perdaimus, bet į save per tokį ilgą laiką tikrai nebuvo panašus ir savęs neprilygo. Turbūt tai turėjo būti pagrindinis jūsų akcentas. Nu, mes nebuvo taip, kad akcentavomės, tik tai prieš jo, kad prieš įstatymą, aišku, didesnį žaidėją gynyboje, pradžioje Edvinas, paskui Kreišmontas ir mes jį varginom. Ir... Taip sakau, gal tie dalykai turbūt išsimušė iš žmogaus, bet nežinau, pradžia, sakau, tokia sunki buvo, paskui kažkaip mums viskas neblogai ėjosi. Na, Šiaulių komandos problemos buvo tokios didelės, kad vargu ar šiandien jie turėjo daug realių šansų. Ar jūs pats jaudinotės realiai prieš šias rungtynes? Ne, aš manau, nu, kiekviena komanda žaisdama namie turi šansų. Nu, jūs pasižiūrėkit, kiek mes žaidėm. Prieš naujus metus, kur Glyno nebuvo pas mumi, nebuvo didelio žmogaus, mes žaidėm. Ir stengdavom vis namie, aš manau, čia LKL dabar nėra, kur atsipalaiduotų, tik atsipalaiduosi ir gausi per galvą. Tai aš manau, vat, visas rungtynės mes žaidžiam, lieka 4 minutės, 15 taškų ir tu dar visi čia, o treneri, išleidžiam tą, išleidžiam ten, nu ką tą. 2 tritaškius gauni, 3 minutės 9 taškai, va tau ir visas žaidimas, tai sakau, LKL labai reikia atsargiai su tais dalykais, su tais, kaip sakant, pamėginimais, pasibandymais, va, žiūrėkit, praeitas rungtynės pavyzdys buvo 3 minutės 10 taškų vilkų, man atrodo, mes sugebėjom laimėti, tai čia, sakau, niekada negalima nusiraminti. Kalbant apie prastesnius pasirodymus, Šulskis jau 2 rungtynės po savo reabilitacijos taip prasčiau sužaidžia, irgi šiandien tik 2 taškai, toks dar toli gražu neformai. Kiek dar jam laiko gali reikėti? Nu, matot, aš manau, kad jis nejaučia dar to žaidimo, nes šiandien kelis kartus buvo laisvas, neišsimeta tų tritaškių, bet žinot, nu, kažkokių stebuklų mes iš jo juk nelaukim. Jis turi būti mum padėjėjęs. Ir aš galvoju, kad tai reikia truputį tą formelę pagerinti, labai bus įtemptas balandis, tai aš galvoju, kad ant to balandžio atsigautų, tai būtų labai gerai, nes ten labai bus. Dabar mes, kai žaidžiam vienas rungtynės į savaitę, mes galim duoti žaidėjams žaisti ir po 30 minučių, 30 kelias mes visą atsigaunam. Šeiginėje, paskui štanginėje, viskas ir to... Pasiruošė atsigauni, kai ateis balandis, bus labai sunku. Taip man, nu, aišku, su Wolves pusiau neblogos Edvino rungtynės, bet irgi pradėjo labai labai sunkiai. Nėra, kad truputį po KMT Final Four šiek tiek krito Edvino formą? Aš nežinau, aš jam sakiau šitą dalyką, mes šnekėjom, nes nu, negali taip iš vis atsipalaidavęs iš žaist. Jam pataiko, nes nu, tokios krenta, labai jau krenta klaidos tokios. Ir esmė, kad jau matosi, kad savim gauna kamulį, net jis net nežiūri į krepšį. Gauna kamulį, atmeta atgal. Tai čia aš manau, ne, nu, kiekvienam žaidėjui būna tų visokių dubelių, bet jeigu tu, kaip sakant, pareiškimus visokius darai, kad tu neblogai atrodai, tai tu turi savo lygį pastoviai rodyti. Gali, kaip sakant, ne taškuose, bet, sakau, va šiandien, pirmą kartą per visą, man atrodo, čempionatą jis nepaėmė nei vienų kamuolių. Niekada taip nebuvo. Tai, vat, reiškia, jis parodo truputį tą tokį, aišku, 6 asistai ten kažką, bet tikrai gali daug geriau žaisti. Jis kai šiandien pasakė, nu, tai kam čia labai gerai žaisti, kai Duobis šiandien gerai žaidžia. Labai geras pasiteisinus. Gal, pavyzdžiui, galėtų būti kaip nuobauda neleisti kokio vlogo daryti video tą mėnesį ar tą savaitę. Padėsi čia nuobaudas jiems dalinti. Šiandien kažkoks be nuotaikos treneris, tai prieš rungtynės ne, pastebėjo. Ne, be nuotaikos, bet taip kažkaip sakau tokią, sakau, biškį surguliavau čia savaitgalį, tai šiaip ne taip atsigavau, tai toks sunkus galima sakyti. Peršalot? Ne, nežinau, aš manau, kad apsinuodėjau kažkokį draugas. Šlapenkiais dabė pavalgyti, labai skaniai buvo. Senai buvo valgys.